Perdarėm čia tą įsiurbimą, kaip ir pasakojau, tai va, finale, žodžiu, viskas kaip ir labai būtų faina, čia eina 60-tinis vamzdis ir tada jisai sumažėja į 50-tą. Ir eina į čia interkulerį, tai žodžiu, tas senas čia aišku, tas kur 50-tas likęs ir už tai jisai, už tai, kad ten nėra vietos pravažiuoti 60-tą, gal ten ir praspraustum jį, bet esmė, kad labai ankšta. Ir visai greitai mes galėsim jau turbiną taikyti čia ant to kolektoriaus naujo, kaip čia reiks, ar čia tiks mums privirinti tik tai flančą pakeitus, viskas įsiteks, ar dar kažką reiks modinti, ko labai, labai nenoriu. Ta prasme, kad kolektorių reiktų modinti ar kažką, tai mūsų flančai jau realiai pakeliui. Ir jeigu penktadienį rytoj mes juos gausim, tai tada savaitgalį darysim šitą reikalą ir turbina jau kabės vietoj, manau. Gavau purkštukus vienus, tai jie yra pralaidesni, bet vis tiek ne tiek pralaidūs, kiek aš norėčiau pasiekti su šitu starletu, su šitu varikliu. Jie realiai tokie yra, kaip būtų buvę geri senam setape, kai buvo ten atsukta iki vieno baro, ties aukštais sūkiais, kur pučia. Tiksliau, ne iki vieno, 0,9, ten lyg tai 0,8. Tai va tam setupui būtų buvę geri iš subariko ten. Bet šitam mūsų setupui irgi mes labai nedaug galėtumėm dar daugiau užspaust negu buvo. Tai už tai aš jų dabar net nedėjau. Už tai, kad vėlgi mapą reikia koreguoti ant jų, o paskui vėl reiks vėl keisti ir vėl reiks koreguoti. Tai palikau dabar tuos dar supros, kur Build Me Up dovanojo. Ir kai užkursim, tai jeigu kažkas bus negerai su mišiniais ar ką ten, tai žinosim, kad greičiausiai ne purkštukai kalti. Na ir aišku, didžiausia priežastis tai, kad aš neturiu tų jau to pralaidumo, kurio reikia, o tie biškiai negali dabar atsidurti pas mane. Aš jau juos suradęs, viską sutaręs su žmogum, bet nu, tiesiog neišeinu jų dabar gauti į pangreičio. Tai kol kas pavažinėsim su seno setupo mapu. Aišku, reiks pakoreguoti mišinį galbūt šiek tiek, kadangi čia pasikeitė nemažai dalykų. Dar spėju, kad reikės perdaryti paėmimą tą vamzdį. Tai aš taip galvoju, kad reiks padaryti jį irgi 60 diametro, nes pas mane ta turbina dabar, nu ten turbinos yra 50, bet oro filtras, tai aplamai jisai, kai pavyzdžiui jį nuimi, tai jau mašina iš karto daugiau įsuka ant stendo. Na aišku, jeigu originaliai mašinai kaip iš gamyklos išimi tą filtrą, tai ta kompas tiesiog jisai nesumapintas tokiam reikalui, tai nelabai ten kas pasijaus, bet ypač čia būtent apie turbinines kalbant. Tai jeigu išimi filtrą ir žodžiu mapinį, tai daugiau kilovatų įsuka, tai esmė, kad tas paėmimas, tai kuo į reikalą laisvesnį, kuo didesnį padaryti, kuo filtrą didesnį, aišku, ten laisvesnį, pralaidesnį, tuo geriau. Tai už tai tą vamzdį, manau, irgi uždėsim didesnį negu tas, kur yra. Palengvins turbinai darbą ir bus jos našumas didesnis. Jau buvau prikrovęs į kelnes, kad mūsų pusašiai netinka ir šita dalis čia kur sukasi. Bet pasirodo, kad čia tokia smulkmena tik tai pas mane, kadangi be ABS-o yra starletas. Pusašiai su ABS-u, aišku, glantus gal net nebuvo be ABS-o. Na ir tas žodžių žiedas rėmėsi čia į tokią blėtukę, kuri nuspėjo, kad kai be ABS-o, tai jinai ta blėtukė būna. Tai va mes tą žiedą numetėm ir viskas užsidėjo, nes pirmai žodžiu veržiau, atsirėmė žiedas į šitą blėtukę. Ir tada užsispaudė ratas, nesisuko tai. Žodžiu, aiškiai sakau, buvau pridėjęs į kelnes, bet viskas normaliai, viskas kontroliuojama, nesinervuojam. Lengvai praputėm interkulerį juodą spalvą ir iš karto vėl mes grįžtam į tokį sleeperio būseną. Tik vėlgi čia vis dar nežinau, ką čia reik daryti su ta skyle, nes kaip sakiau, šitoje vietoje noriu palikti, kad tas orą gautų. Tai galbūt galvoju, tiesiog reikia čia sujungti, gražiai tokį kvadratą išpjaut ir nežinau, gal tiesiog kažkiek geriau atrodys negu taip.
Ir viskas, padarėm viską, ką galėjom, ką turim. Ir dabar trūksta kelių dalykų, tai nu, čia posūkiuose tai lempučių reikia. Šiaip lemputės galėčiau sudėtas oranžinės, bet tada matysis čia oranžinis gaidžiukas ir jisai šiek tiek oranžinis, tas bus posūkis. O aš sudėsiu tokias lemputės, kur su veidrodinė išorė yra. Jisai mirksi oranžinės spalva, bet iš išorės savo, nu, veidrodinis toks. Ir spalva nepasikeičia posūkiu, išlieka baltut baltutėlis. Ir šitas, ir šitas. Tai tas lemputės sumėsim, čia ne problema. Toliau flanšų trūksta, kad turbiną galėtume pritvirtinti. Flanšai pirmadienį ateis, tai jau čia už porą dienų. Tada, kai turbina bus vietoj, tai jau ten galėsime visus tepimus aušinimus pajungti, bet tas neturėtų visiškai būti jokia problema. Interkulerio vamzdis iš turbinos, nu, į interkulerį iš turbinos vamzdis turėtų irgi nebūti jokia problema. Gal net šlangą tiesiog uždėsim iš karto tiks. Kažką pritaikysim, manau, tikrai. Toliau reiks tą paėmimo, iš oro filtro naują vamzdį padaryti 60 vietoj 50, ten manau irgi ne problema, tiesiog gal vieną reiks alkūnę suvirinti ir žodžiu paskui šlangus galiuką, kad sujungtų turbiną. Taip pat reiks tą išmetimą biškį perdaryti, bet tik tai tada, kai jau pastatysim turbiną į vietą. Na ir dar trūksta demferinio škyvo to iš Australijos, kuris neaišku kiek laiko dar keliaus, gali būti už kelių dienų, o gali būti ir už mėnesio. Tuo labiau, kad čia ta situacija tokia pasaulinė įdomi. Tai dabar bus toks bent jau kelios dienos nekantrus laikotarpis. Pasiėmė mūsų flančius išmetimo čia downpipe'o ir ši čia turbinos mūsų. Viskas ko puikiausiai pavyko nusipiešti, tiesiog idealiai viskas atitinka, labai fainai. Tai dabar ką, mes galim matuotis tik tai, kad kempo neturim. Tai nežinau, turbūt negausim šiandien, tai tik tai pasimatuosim, susidėliosim maždaug į vietas kaip kas ir matysim, kur ką reikia pakoreguoti ar nereikia koreguoti, tai būtų čia iš vis ledas, bet nu, čia realiai nereiks vajo turbūt taip. Tai manau, ir čia ko laukti, reikia neštis viską ten, žodžiu, žiūrėti kaip kas yra, tai kaip knieti pažiūrėti. Primetim čia turbina, kaip maždaug buvo senoji, kažkas panašaus čia žodžiu, ant to kronšteino ir užmogim dar grįžtamą tepalų. Tokia kaip orientacija čia mum, o dabar užmesim koliką ir žiūrėsim, kur čia ką reik pakreipti. Greičiausiai reiks pakelt biškį, nes senosios tas lančas mūsų užmetimo buvo storas, šitos plonesnis. Taip biškiai greičiausiai į viršų reiks palenkt tą būtent kronšteiniuką ir tikėkimės viskas atsistos plus minus į vietas. Aišku, ten dar jisai reguliuojasi, bet tas kronšteinas ten vien tik dėl orientacijos dabar yra. Tada dar čia būtų idealu, jeigu čia atsistotų va šitaip kažkur, tai nes tada tik tai užtektų alkūnėlės tokios lengvos ir iš karto viskas pasijungtų. Pirmo primatavimo iš karto matau, kad reiks pamodinti šiek tiek tokius dalykėlius, kaip pavyzdžiui šitą auselę visai nupjauti, nes čia tepalo filtro neišėtų pakeisti, jeigu jinai būtų. Nu, ta prasme, dabar taip kaip ir netrukdo, bet atsukant gali trukdyti. Tai tiesiog nupjausim, nes mes jos vis tiek nenaudojam. Dar vienas dalykas, tai greičiausiai šitą galą mes nupjausim. Grinai iki šitos vat ribos, nu. Ir tada gausis, kad čia kur šlangas sukasi, tai ne čia jinai suksis, o šitoj vietoj. Ir todėl, kad čia šitas galas per daug išsikišęs gaunas į viršų ten ir tas nu, pajungimas toks gyvatė turėtų pasidaryti visiškai be reikalo. Tai čia nupjovusi, tada šlanga čia užsimauna ir plus dar ta šlanga, kadangi mūsų 50 vamzdis eina į interkulerį ir ten nieko neprigalvosim, nes pats interkuleris yra 50. Tai čia nei neverta 60 galvot, aš čia palauk kelių čia yra, čia gal PM5. Čia yra PM5, nu tai žodžiu, bet kokia atveju, čia toks eina išplatėjantis reikalas, tai mes tiesiog anksčiau tą šlangą užmausim, viskas mum gražiai ten alkūnėlį, tik tai užsidės ir užsidės. Ir toliau nežinau, iš tikrųjų tai viskas labai neblogai atsistoja į vietas čia, tai tiesiog kempa, kai gausim, prisikabinsim čia tą flančą. Palyginam šaltosios dalies sparnuotis, išorinė dalis 50, išorinė dalis 56, vidinė dalis 36, vidinė dalis 42. Tai vat biškiai skiriasi. Gavom šiandien kempą, tai padarykim tai. I need to make a noise and move, but
suvirinom, gražiai išlifavom viską. Viskas čia labai fainai dabar, tai tik tais tokį triuką dabar padarysim, pažiūrėti ar visur susiliejo, ar nėra nesandarumo kažkokio. Tai pasiimam čia, va, tarkim, kokio varžtų atlaisvintojo ir purkštelnam arba iš išorės ir tada stebim viduj, arba iš vidaus ir tada stebim išorėj. Ar neišlenda kažkur tai tas atlaisvintojas. Nu, matosi grinai, kad drėksta, jeigu jisai lenda. Tai tokiu atveju reiškia, kad yra ten nesandarumas ir reikia jį pašalinti, aišku. Tai net nežinau, iš kur čia geriau pirstelt mum jo, kur čia mum geriau matysis. Tikro gal išoriai matytųsi geriau, tai reiktų iš vidaus pirstelt. Bandom tada iš vidaus, pirst. Na ir iš tikrųjų labai greitai turi išlyst, jeigu kažkur yra keura. Šiaip ir užlyjom šį kartą su labai aukšta įtampa, tai gerai susidėjo. Net netyčia buvau vienu vietoj pradeginęs keurai vamsdį, tai šitas tvaresienį netaip lengva. Aišku, dar šmirgeliuojant galėjau kažkur tai prašmirgeliuot, bet aš čia taip stipriai tikrai nevariau, tik tai išlyginau tas pūslelės, kur susidarė, nu, kaip užvirinom ir iškilo. Reiškia, kolektorius mūsų jau kaip ir baigtas. Dar reikia plokštumą čia nuimt. Užsimesim ant to mūsų švitrinio. Ir tada čia bus jau viskas. Tai reiks tada toliau varyti turbūt prie kolektoriaus išmetų, prie downpipe'o. Dar prieš downpipe'ą, aišku, prisisuksim, manau, pilnai jau ten tą turbiną, kad pilnai su kronšteiniukais tais visais. Panašu, kad ten viskas tiks, nes taip viską buvau susidėjęs ir čia prisikabinau. Žodžiu, jo visai atrodo bus čia gerai ir nelabai sudėtingai, bet didelių perdarimų. Užmetėm tuos dar flanšiukus, kur aušinimo, tai anksčiau buvo čia iš viršaus pas mane vienas portas ir kitas čia iš šono, tai tas cirkuliacija tokia labai trumpa iš tikrųjų buvo ir net, nu, aš tada net labai stipriai negalvojau, nes nelabai kitaip išėjau ir padaryt, kiek atsimenu. Dabar mes padarėm geriau, nes vienas iš vieno galo, kitas iš kito. Ir cirkuliacija išeina ir, ta prasme, praeina per visą turbiną, puikiai ją aušins. Tai manau, kelsim mašiną, dabar užsimesim visą išmetimą, prisimesim, pažiūrėsim, kaip ten kas eina. Ar čia panašūs kampai, galbūt turbina vis tiek pasikeitė kampas. Vaizdelis iš apačios. Nubėgimas panašu, kad šiek tiek aukščiau, kaip ir sakiau, turbina lygtai aukščiau gaunasi. Tai labai fainai čia tas nubėgimas, nors ir prieš tai buvo viskas puikiai, nors tai buvo tikrai gan žemokai ir galvojau, kad nebūtų problemų, bet jokių niekad nedūmino. Kronšteiniukas viskas tvarkoja, čia mūsų puikiai jisai reguliuojasi, tai atsireguliavo viskas puikiai. Gal čia, nu, ne, reiks pamodinti turbūt, nes taip žiūrint pas mane vamtis tiesiai, tai ties šita vieta vien jau išmetimui nepatiks. Tai čia reiks padaryti tiesiog patokį, kad jis apvažiuotų. Tai užsimesim ir čia darysim taip, kad nenupjausim šito vamzdžio, nes čia diametras šito mažesnis, ten turbinas didesnis. Tai privirinsim tą flanšą prie šito flanšo ir tada čia padarysim tokį konusą, kad nu, iš didesnio diametro turbino sumažėtų vėl į šitą, nes čia storesnio negu šito, čia downpipe'o visiškai jokios prasmės nėra daryti. Aš čia jį padariau iš čia gal 70 į 60 perėjimą. Tai čia dar didesnį daryt, nu žodžiu, nesąmonį. Turime mūsų naują gofrytę, 60 diametro, 116 ilgis, tai yra praktiškai dvigubai trumpesnė. Ir mums čia kuo puikiausiai tiks, įsiteks viskas tvarkingai.
Reiks tik tą vinguriuką padaryti ir čia, žodžiu, labai fainai bus. Mes jau labai labai arti prie užvedimų. Tai pajungėm turbinos aušinimo žarnas, užteko šiaip ne taip, čia taip tip top galima sakyti, bet nu, iš tikrųjų visai normaliai čia. Šiek tiek ant įtempimo gal labiau negu aš norėčiau, bet neįtempta tiesiog, nu žodžiu. Bus čia viskas ok, ten tą apatinę patrumpinom dar. Bus kontroleris pajungtas viską čia normaliai. Šlangą šitą užsidėjau, prisitaikė vieną iš tų, kur buvau naudojęs anksčiau. White bando sensorių įsuksim dar. Tapalą supilt reikia, antifrizą supilt reikia, šitą šlankutę dar užmest. A, ir dirželį dar reikia įtempti generatoriaus. Na ir panašu, kad tada galėsim kurt. Tai visgi dar vienas dalykas toksai yra. Reikia užglušinčia turbinos tas, kur slėgio kažkoks daviklis sukasi originaliai. Bet čia aišku ir be jo galima iš bėdos užkurt, ten biškai persi šoną išmetimo dujas, tam kartui nieko tokio. Bet dar vienas dalykas, tai reikia mums būtinai degimą susižiūrėti, kadangi mūsų triggeris veleno pasikeitė, tai kompe reikia pakeisti, kad trūksta ne vieno, o dviejų dantų ir dar reikia pakeisti kampą kažkiek tai pakoreguoti. Šiaip jisai šiek tiek panašiai iš tikrųjų, nes visi gamintojai daro panašų kampą. Bet vis tiek reikia pakoreguoti, kiek yra. Tai nežinau, ar čia mums šiandien pavyks vienam. Bet jeigu pavyks, tada ir užkursim galbūt, jeigu visa kita gerai. Tik tai aš kompą dar palikęs namie, bet per telefoną irgi išeina pasijungti, gal per telefoną jis pakoreguosim kažką tai. Visko kaip ir turim, atsivedėm starterio sužadinimo laidą ten, paduosim į pliusą ir tada suks starteris. Ir žiūrėsim, ar manau veikia dar šitas degimo statymo įrankis. Kad spiegia, tai tikrai jisai, bet sužiūrėsim, ar jisai mirksi ir ar duoda iki birštį, taip pat aišku matysim. Birštį duoda. Tai dabar žiūrim, ar mano veikia aparatas. Mano aparatas veikia ir netgi spėjau pamatyti, kad beveik idealiai degimas stovi kaip reikia. Palauk. Ai, nesta. Ne, turbūt bus neidėlė, nes čia reikia padaryti, kad čia nulio būtų. Tuoj mes čia padarysim, viskas veikia. Gal užkursim šiandien. Panašu, kad viskas zeba, tai buvo 108, reikėjo pataisyti šiek tiek. Dabar padarėm 95 ir panašu, kad ledas, bet akumas mūsų sėsta, reikia pajungti krovimą. Viskas yra ledas. Aiškia, jo, 95 laipsniai yra prieš TDC. Tai reiškia, yra, kad
daviklis pamato dantį trūkstamą prieš 95 laipsnius nuo top dead center. Kaip ir viskas čia. Galim statyti tada atgal degimą, kad kurtųsi 10 plus laipsnių, kaip ir priklauso. Cranking and advance degrees. 10 degrees, please. Let's try one more time. O taip, lygiai 10, nes ten yra pažymėta ant dangtelio ir 0 ir 10. Plius, taip žodžiu, viskas čia. Ten kur reikia. Tai... Man atrodo, galim kurti. Gerai, išmėžiam šitą visą mėšlą. Dabar pajungsim purkštukus. Pajungsim švakutes. Pažiūrėsim tepalą dar kaip ten, ar gal sumažėjau. Jeigu sumažėjau tepalą, pavyzdžiui, ant matuoklės, tai reiškia, kad jau pasirbėjau. Man atrodo, pasirbė biškutį. Nieko, užkursim, matysim iš kart slėgį salone. Triukšmingą šitą laikų saigos laustovą pajungiam. Pirmas startas. Šalta. Po 20 metų. 1,50 laipsnių temperatūrų. Starletas, jis gyvas. Biškit dumelių prisišikaliojome čia, bet nieko tokio. Tepalo slėgis 3,5 dabar jau apsukos pakrito biškį. Ir aišku, šylant jisai kris. Ir čia yra 10-40 tepalas, tai vėlgi už tai žemesnis slėgis. Sakot, test drive norit? Aš irgi noriu. Tai pravažiuojam biškį labai lengvai. Ir varysim realiai iš karto tepalą keisti. Va, keramika veikia gerai. Vairų stiprintuvų biškį nėra, nes aš dirželio neuždėjęs, nes aš kyvą tik laikinai užmečiau. Okay. Dėžiai veikia, tiksliau atbulinis veikia, kol kas jau gero žinius. Oi, vienas. O. Keramikos bairiai. Jeigu palaikai per ilgai neatleidęs iki galo, tai pradeda virpėti. Reikia būtinai dar to žvaigždutės reguliuojamos. Nes irgi laikinai palikau seną, už tai, kad dabar degimas labai per ankstyvas, ne, ar vėlyvas. Žodžiu, esmė, kad įsirbimo kolektorių, biškį, ne tą, ką reikia praleidžia. Tu velnis, tas vairiukas, tai sunkus kai velnis. Dar tokius padarysim porą ir galėsim keisti tepalą. Sukam vairiukus, sukam. Tai manau, kad galim keisti tepaliuką. Pakeisim dar kartą į 5,40, tada kitą dieną pralėksim normaliau, prasuksim kokią 10 km ir tada pakeisim jau 10,60. Nu gal daugiau biškį kilometrų. Be spaudimo, nes su 10 km nenoriu aš jo smaugti, kad jis apkrovos didesnės gautų. Ir plius minus apkatkiai mūsų bus padaryta jau.
Ir ko dar reikia nepamiršti, kad nėra oro filtro, reikia pasidaryti tą mūsų naują vamzdį, kad galėtumėm filtrą užsidėti. Iš esmės galėčiau net negamint tą patį dėti, bet kaip sakiau, noriu storesnį padaryti. Tai ką, bandysim lėkti, kaip matot, biškį atnaujinom čia tą viduriuką, tai dabar bent jau tikrai netokia parnuškė, kaip buvo, kad tie rutuliai. Čia taip tik tai tokiu kampu žiūrint, biškį pornografija tokia atrodo už tai, kad aš čia išpjovęs iš apačios, kad srauto daugiau gautų, jei nebūtų išpjauta, biškį padariau atrodytų. Nu, bet čia žodžius tiek, bet kokiu atveju, manau, kad geriausiai atrodo, kaip gali atrodyti. Tai užmeskim numeriukus ir galim lėkti, pralėkti, biškį lengvai. Čia tokia kaip realiai apkatkė mes darysim tiesiog, prasuksim keliasdešimt kilometrų, išjungsim boost kontrolą, kad pūstų nedaugiau nuo 4 ten ar kiek ten tas originaliai pučia. O tai nepasisekė, čia mum kur užvirino tos nesąmonės, kur buvo čia perdarytas radiatorius, tai žodžiu pasirodo, kad leidžia. Ir nesuprantu to prasme, kaip tai įmanoma už tai, kad jisai tikrino sandarumą viską ten. Tai žodžiu, kosmosas ir leidžia ir per šičią, ir per šičią. Per priekį gal ir neleidžia, bet esmė, kad čia 3 vietos buvo virintos, per 2 leidžia tikrai konkrečiai ant akių. Nu, bet žodžiu, čia su tokiu varvančiu dar pasivažinėsime šiandien su juo. Vis tiek nepulsas čia už kartų keis dabar, nes labai tingiu dabar. Na tai turbina dabar pučia 0,2 baro, kiek mačiau, tai praktiškai nieko, o nu nežinau, kaip tiek pučiant, tai sakyčiau, neblogai visai traukia, bet čia, žodžiu, šito trauka, tai čia bus matyti vėliau, čia to labiau degimas dar dabar per vėlyvas, nes spaudimo laipsnis, nu žodžiu, žemesnis spaudimo laipsnis, tai reikia šiek tiek jam ankstyvesnio degimo, kad išgaut tą galę ir visą naudingumą ten, žodžiu, iš visko. Tai viską sustigavo, žodžiu, bus matyti, bet esmė, kad viskas kol kas ok. Greičių dėžė. Lemba kaip užknisa. Antro bėgio sinchronizatorius beveik miręs yra. Kartais, nu, iš trečio į antrą kaip ir viskas gerai būna, bet iš pirmo į antrą turi išmint sankabą, palauk kokią sekundę ten, nu, ar pusę sekundės ir tada jungt antrą bėgį ir negali jungt normaliai, turi taip iš polietų jungt. Lemba šitas kaip užknisa. Tai aišku, tą dėžę galima persirinkti, galima duot, kad perrinktų ten, bet vienu žodžiu. Aišku, galima buvo tikėtis, nes su šitom dėžėm tai jau aišku, kas pirko mašiną ten iš gamyklos, tai kad turėjau mintį, kad sukt reiks ratus ten ir kad vienas nesisuktų, tai kad abu iš karto, tai jau aišku, pagrėžt mėgstantis žmogus. Ir paskui jau kas pirko antras savininkas, trečias savininkas, čia nieks neaišku, žodžiu, nu esmė, žodžiu, šiaip viskas jungiasi bėgiai tvarkingai, viskas vietoj, bet va tik tai, kad tuo antro sinchronizatorius reikia neskubiai įjungti jį. Ir dar neskubiau, negu aš planavau, tai užkinsiu, nes nu tiesiog normaliai važiuojant, tą antrą bėgį jungiant iš pirmo į antrą. Toliau kas liečia su garsais, tai girdim turbina mūsų didesnį, jinai visai jau kitaip dirba ir taip supranti jis išfilpia gražiai. Įdomu, kas ant didelio būsto, kokie garsai bus, tai turėtų per bovą atčiaudėti iš viso, bele kaip, nes tūris visas padidėjo ir pati turbina didesnė, tai daugiau oro, kai atleidi gazą, reikia išmest ir tas išmetamas oras skleidžia tas visus garsiukus smagius. Tai žodžiu, jo, bet tai čia tie garsiukai, aišku, bet kokiu atveju jie yra, bus geri, žodžiu, čia niekur jie nepabėgs. Esmė tik tai, kad čia viskas atlaikytų, bet kol kas viskas ok. Tai dar tą reguliuojamą žvaigždę reikia būtinai sutvarkyti, tai žodžiu, bet kokiu atveju, ką dabar mes darysim, tai nu tiksliau rytoj, tai pakeisiu rytoj tepalus, kiek aš čia prasukau dabar 18 km, tai dar prasuksiu kažkiek tai biškį,
pakeisim tos tepalus jau 10-60 ir pastatysim, supranti, jį. Lauksim to žvaigždutės velenėlių, kai sulauksim, ir velenėlių žvaigždutės ir to reikia dar veleno demferinio škyvo. Ir tada jau galėsim mes jį varyti, čipuot, kelt būstą, supranti, ir žiūrėsim, kas iš jo čia gims gero. Gaila su ta dėžė, blemba, kad čia taip gavosi, bet reiks su tuo antrų bėgiu įsimint, kad reikia labai švelniai.